Noriu pirmiausia prisistatyti. Aš esu Ledžita Kalasauskaitė. Šis mano straipsnis bus toks kontroversiškas, kad po jo netepsiu dar gėlių face po ok ar baisiau realių draugų. Tad prieš pradėdama kreipiuosi į jūs ir labai prašau bent pabandyti nepasmerkti ir neįsižeisti. Netai manysite, kad esu tūkstantį kartų neteisi. Dieną, kai gimė šis tekstas, teko įsidrauginti iš su ar viena facė po ok tašką com draugė, kurią jau kelintas kartas užkliuvo mano požiūris į pinigus. Na, ne aš nepagarbiai jos žiūriu, esu šlepinta mergaitė, kuri nesupranta jų svarbos ir pamanda taškas. O tą patį vakarą su tikra drauge turėjau diskusiją apie kapitalizmą, kurios metu jį vis bandė mane įtikinti, kad neva kapitalizmas yra gerai, nes jis skatina kurti. Iš tiesų, kad geriau vieni kitų suprastume, verta apsibrėžti tam tikras ribas. Aš nesu nei turtinga, nei išlepinta. Nei turtinga, nei išlepinta. Nes aš gyvenusi, paveldėjusi, ar kažkaip kitai gavusi, jokių ypatingų turtų, dirbu ir užsidirbu. Kiek man užtenka. Kitiems galbūt neužtenka. Išties, aš net neneigiu pinigų svarbos ar būtinybės jų turėti. Aš neigiu koncepciją. Koncepcija? Pagal kurią pinigai yra svarbiausias dalykas gyvenime. Arba kad pinigus reikia gerbti. Šito aš jis negaliu suprasti, kaip gerbti negyvą daiktą. Aš lygiai taip pat turėčiau gerbti į šalituvą arba radiją, o kai sakau žmogui, kad jį gerbiu, tai turėtų reikšti, kad vertinu jį kaip pinigus. Pinigus. Vertinu jį tą žmogų. Išties čia nykioje santvarkoje. Nykioje santvarkoje dabartinėje, kurią daugumas vadina kapitalizmo, nors iš ties tai yra mažumos tironija. Mažumos tironija! Pinigai tampa svarbiausių dalykų gyvenime. Tokio svarbiu, kad mes jos dovanojame per vestuvės, krištinas, gimtadienius, o dabar jau net nešame ir į laidotuvės. Ir į laidotuvės. Ir į laidotuvės. Vokelį.
VMI jau net panorėjo juos apmokesti. Užuodė nelegalų biznį. Nebeturime dovanų, beveik nebegauname. Tik pinigus, tik pinigus, vis pinigus, vis pinigus, vis pinigus. Nusipirksi, ką norėsi, šypsosi draugas, įspausdamas dėl namo kelį, o jei aš noriu. Nusipirksiu, nu jokinga, bet žmonėms pradėjus dovanoti vieni kitiems pinigus, itin išpopuliarėjo. Dovanų dėžutės. Nes dauguma vis dar nori netikėtumo, netgi kažkuria prasme rūpesčio, kurį išduoda atsakingai parinktą dovanėlį. Galiu išvardinti beveik visus daiktus, kuriuos esu gavusi dovanų. Bet nepasakyčiau, kam išleidau dovanotus. Visas šventės, visiems tik to ir būtent reikėtų. Pinigų. Užaugęs noriu uždirbti daug pinigų. Sako vaikas, į ką visi aplinkinėje buvo ir labai geranoriškai. Pinigų, pinigų, pinigų. Štai ta visa žmogaus gyvenimo esmė pasirodo. Pasirodo. Materi mainų. Daryti tokiems kaip aš, kurie pinigus galvoja labai mažai ir kuriems jų mažai užtenka. Ką daryti tiems, kurie nori meilės, draugų, įdomių pokalbių. Kada gerą seksą nori, nori gerą seksą, ką jam daryti. Dalykų, kuriuo va taip va neimsi ir nenusipirksi, ir dar pasiskos negali. Palaikys išlepintų, juk jei tau nereikia pinigų, tai arba tu turtuolis, arba... Visiškas idiotis. Visiškas idiotis. Bet blogiausia ne tai, galėčiau išgyventi savo ramiai ir tyliai savo kistam pasaulėlėje, kuriame pinigai yra nei daug, nei mažai, materialiai mainų priemonė. Bet... Vis labiau pavargstu nuo to požiūrį. Šitas dalykas baisiausias žmogiškosios vertės matavimas pagal turimą materialinę mainų priemonę. Mainų priemonę. Jinai nėra niekas. Kur jinai? Jinai priemonė. Nes gali nusipirkti pigesnius batus ar prastesnę mašiną. Bet. Negali nusipirkti vertės. Ir reikia tik tave laiko be verčių, nes neturi pinigų, tai... Tavo žmogiškoji savigarba sulyginama su žeme. Sulyginama su žeme, tavo žmogiškoji savigarba! Būtent žmogiškoji savigarba ir kapitalizmas nepalieka vietos. Čia svarbu būti save. Taip kartoja ir marketingo, ir personalo atrankos specialistai. Tai yra apie žmonės ir daigus pradeda kalbėti tomis pačiamis kategorijomis. Prekė yra gera, jei pradai parduoda, žmogus yra geras, jei. Jam daug moka. Visai nesvarbu už ką. Gali mokėti už pirkimą narkotikais ar seksą. Pats didelių pajamų kiekis paverčia žmogų vertingų. Pajamos, pats žmonių. Vertingų. Ir štai tada tokie kaip aš, priversti kelti rankas ir kartu su visais dalyvauti žiūrkių lenktynėse. Lenka? Pinigų. Nes kitaip tėvams bus gėda, draugai nesupras, žiniasklaidoje visokie užkuriuoklių vadins marozais,
Neseniau Arlozas buvo tas, kuris daužė galvas. Dabar Arlozas yra tas, kuris neturi pinigų. Neturi pinigų. Neturi pinigų, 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 tas yra Marozas. Sudaužė galvą, parduok save. Sutinkai, tai toks keistas paradoksas, mažiausiai ištikimės kultis tie, kurie mažiausiai jų turi. Nes pinigai priešingai visiems mitams neskatina kūrybos. O ir kodėl turėtų? Šiuolaikinis žmogus dažnai nebemoka pats pasigaminti. Valgyti. Nekalbant apie megztinį. Ar žaislą vaikui. Ką turi, jeigu gali? Nusipirkti. Nusipirkti. Galvantieji mažiausias pajamas kasdien užsiima kūrybą. Ką pagaminti valgyti, kaip nusimegzti gražą megztinį, kaip sukonstruoti vaikų žaislą. Dažnai tokie žmonės turi daugybę naudingų įgūdžių. O labiau pasiturintieji, dauguma vakarienėms, kurie renkasi kultūrus iš pakelio, o kad jau ten megztų ir sūtų, nežinau, net kaip pradėti. Neskimokime, kaip pakėti, kaip pitoje kasutį! Namus įsiruošė pagal Ikea katalogą. Duokinės kabalką, va pilkos spalvos, bus gerai. Valgo tik randa prekybos centre. Nelabai skanu, bus apreitai. O atostogomis išvyksta kokį visų pramintą kurortą. Kuris vitrinasi subinėms pležuose ir supermarketuose perkas tą patį. Nors nepasakytų, kur artimiausias parkelis prie namų. Niekaip nesuprantu, ką tie žmonės kūrė. Nebent šūsnis popierių ir dar daugiau atliekų, kai savo dar nenormaliai nenusitrynusius telefonus pakeičia naujesnį modelį. Arba išmeta dar veikiantį televizorių. Nes jis neplokštas tas televizorius, neplokštas. Grotažinės face po prie nuotraukos, kurioje užfiksuotas jų valgymo, arba koks nors kitas aktas. Reikia eiti mėgūti, o reikia keltis ir kautis iš žiūrkių lenktynės už tai, ko man reikia mažai, bet ko kitų, bet be ko kitų, akisa. Kelionės ne į kažkokį Tailandą, į kažkokį ten Ispaniją ar kažkokį tai Turkiją, kur čia va, rašo Ligita panašiai, bet tai, bet po visokių ten valdininkų kabinetus, iškai visokias tenais įstaigas,
ten sakydamas, kad, nu, sakykim, gal padarom tai, padarom manai, ar gal sukūrėm tą, ar na, taigi laisva Lietuva, tai buvo laisva, reiškia, gal mes dabar jau niekas mūsų nespaudžia, tai darom, čia jau lietuviška kultūra, mena, čia viską. Ir tame tarpe, reiškia, sakykim, tokia situacija, vat, kaip planas, kad nu, ateini tokiam vat, piliečiui ir sakai, reiškia, nu, kokiam nors, pavyzdžiui, Kauno ten, ar Vilniaus, ar Kupiškio merui, ar kažkokiam tai verslininkui, kuris jau neturi kur pinigų dėti, iš proto eina, nes daro visokias nesąmonės, tos pinigus Mietuvos nepakelėse, ir sakai, nu gerai, nu, gal išleidžiam žurnalą, menę, išleidžiam žurnalą. Kokia paprastai būna reakcija tų visų, reiškia, nu, mūsų laisvos Lietuvos, reiškia, laisvumų? Nu tai, žinot, nu labai mes norėtume, aišku, labai tai gerai idėja, tai labai fainai, reiškia, nu tikrai reikia to žurnalo, reiškia, Lietuvos tauta turi kultūrinės, nu bet suprant, nu pinigų tai nėra, svarbu, mes labai norėtume, nu bet nėra tų pinigų, nu pažiūrėkite, dabar skverelį čia mes turim, vat, medelius nupirkti, čia lygą, kurio paskui nebūna niekada ištiesti, reiškia, nu tai, vat, ką mes dar, nu, medžių čia turim porą nutirsti, reiškia, nes kadangi čia turim atvežti iš Europos kažkokių tai rimtų labai tam irgi reikia pinigų, reiškia, nu viskam reikia pinigų, nu supraskit, nu nėra tų pinigų, tam visų su nestam, atsiprašant, su žurnalu. Nes mums, nu, taip, mes už kultūrą, už meną, bet nėra pinigų, suprantu. Ir va, ir šeima tokia mergaitė, pasakė. Ir iš savo lėšų, su savo pastangom, jis ir padaro puikiausią žurnalą, puikios poligrafinės, tekstinės, vizualinės, paveiksliukinės, fotografinės, visokios kokios kokybės. Vienas žmogus, paprastas. Be jokių, reiškia, ten tų pajamų, ten, be jokių verslo magnatų paramų, ten, kur būtų parašyta, čia rėmė, reiškia, Achema, arba MG Baltic tenais, ar ten kažkokie, kur paskui ten alkoholinės reklamos, tas žurnalas, ar kažkur. Be nie, atėna žmogus ir savo. Varvinos matematikės algos, tai padaro. Nu tai, ar mes ne fantasmagoriškam pasaulyje gyvenam? Kur tokios didžiulės korporacijos, įstaigos, valdžio, jie visą laiką jiems trūksta pinigų. Kaip išmesti pinigus kokiam tankui, tai visą laiką jiems yra tų pinigų. O kultūriniam žurnalui, jiems pinigų nėra. Tai va, toks mūsų absurdiškas, virtualus, fantasmagoriškas pasaulis dabar yra. Kuris yra apsūčiai nieks nelaisvės, kaip ta fantasmagorija, mums surišo rankas, mums užšiaukia burnas, mūsų medinis, atsiprašant, pragrėžė. Nu, kitą žodį noriu pasakyti, iš praulkino. Ir tai yra pavyzdys Luana, kaip galima visam tam pasipiešinti, kad vienas žmogus, kuris turi viziją, turi valią, turi norą, turi meilę tam dalykui, jis padaro tai, ko nepadaro praktiškai valstybė. Nes mes tokio žurnalo, kaip sakant, tokio, nu, ten kultūros barai, gal viskas, bet vis tiek, tai ne tai. Tokio gyvo, šiuolaikiškas mintis, šiuolaikišką mąstymą atitinkančio žurnalo, ir kuo aš, nu, nežinau, gal kur dar yra kur nors, kokia nors kita Luana, kuri panašiai tai daro, tai mes dar tik netvežai į Kupiškį dar parodėtų to žurnalo, ar kažkur kitur. Nu, bet aš žinau tik tai tokį vieną. Tai va, tai dėl to, vat, panegyrikas savo vaigiu. Čia buvo mano performanso dalis. Viskas buvo neteisybė, kad sučiau, viskas buvo neteisybė. Čia žmogus, kur irgi va taip pakvietė, jis irgi iš kažkur važiavo pats va su mašina organizavosi. Ir va tas yra, tu tada už tai kažkaip, nu kaip nedaryt, kai va tokių žmonių yra. Vilma sėdo, šiandien grįžnėda, kaip tai, reiškia, važiuos vyras, aptumė iš Kupiškio, paimus iš Kauno, su vaikais važiuosime į Anykščius. Raimundas, nežinau, iš kurios Lietuvos pusės, irgi į Klaipėdą reikėjo važiavo, ar Alytų, ir irgi va, nu, taip va, ir kaip tada, negali nedaryti. Ir dar važiuoja, kaip pilna salė žmonių, tokiam, aš Kupiškį pas jūs buvau su knyga prieš kokius 6 metus.